Santa Bremor. Silkė Matės. Nustebinsime skoniu. Konfliktai su Kinija ir Baltarusija. Kiek tai kainuos Lietuvos gyventojams? Mes apsaugom savo ekonomiką, nacionalinio saugumo, visą sistemą nuo Kinijos įvairių poveikių. Galim užjausti Taivaną, turim užjausti Baltarusius, turime užjausti dar kažką. Tai Lietuvos žmonių nereikia padidinti mokesčius, surinksim daugiau mokesčių ir tada kompensuosim tos mūsų užsienio politikos padarytas klaidas. Šį vakarą 19:30 tik per TV3.